5 naudos viename. Unika vanduo. Natūralaus jodo šaltinis. Vestuvių sezonas įsibėgėjo. Apie tai laidoje Pakvaišę dėl grožio kalbame su aktore bei renginių organizatore Žiedūne Mardosaite ir vizažo meistre Nijole. Kokios naujos vestuvių taisyklės, mados ir kada svečiams laikas namo? Iki 12 valandos pabaikite savo programą. Dar didžėjus gali pasilikti, kas dažniausiai užsitęsia iki 2, 3 valandos. O jūsų vestuvės iki kada buvo? Nu, kol policija, kol prašo. Žiedūne Mardosaite, čia Vilniuje iš parko, po fantastiniu ąžuolu, be saulės, bet labai ryškios. Susėdom pakalbėti apie tai, kad žmonės tuokiasi. Žmonės labai tuokiasi. Labai tuokiasi ir man taip gera, kad Žiedūne, kuri iš tikrųjų tai yra aktorė, galėtum savo, žinai, laukti spektaklių, serialų, filmų ir viskas. Ne, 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 tau visko mažai, tau reikia daugiau, tu gali parodyti visiems, kad galima kitaip ir vat apie tai labiausiai su tavim noriu pakalbėti. Tu turi to lengvumo, paprastumo ir kažkokio savotiško matymo dalykų. Ir ne tai, kad į stalčių juos pasidedi, bet tu jais daliniesi. Taip, man iš tikrųjų labai patinka ir aš kaip sakau, nėra kažkokių profesijų, kurių negali atlikti žmogus ir svarbiausia, kad tos profesijos patiktų. Tai taip, aš esu aktorė ir prieš tai minėjot, kad galima laukti tų spektaklių, kažkokio, nežinau, projekto filmavimų, bet lygiai grečiai galima daryti dar daug dalykų, tai mano va, tas mylimas darbas, kurį dabar darau, tai yra vestuvės, aš rūpinuosi nuo A iki Z. Tai man atrodo, kad čia yra apskritai žmogui daryti kelis darbus vienu metu yra labai faina. Visiškai. Nu, nebent tu esi tas žmogus, kur nuo 8 iki 5, bet labai mėgsti rutinas ir viskas turi būti taip pat. Nes vestuvių nei vienų nebūna tokių pačių, tiesa? Niekada, niekada. Mm-hmm. Netgi tą pačią programą, jeigu tu darai tą patį, nežinau, staliuką šampano pastatai, jis visai kitaip atrodo, nes yra žmonių emocijos, yra žmonės ateina, jie atneša save į tą šventę. Sutik, žinoma, kad nu, dėl vestuvių tai pakvaišia žmonės. Labai pakvaišę, jie nori visko, jie nori, kad aš ta diena būtų pati geriausia, pati įsimintiniausia ir kad ji būtų tikra. Svarbiausia yra tikra, nes, nu, apie ką yra vestuvės, apie meilę. Kaip geras tos tikrumas, kad tau nieko negaila, jeigu yra tikra, ar ne? Kas į tai įeina? Į tikrumą? Mhm. Absoliučiai emocijos, jausmai, kuriuos išgyvena ne tik jaunieji, bet ir svečiai, ir tėveliai, kada visi džiaugiasi dėl tos poros. Man tai atrodo, kad tai yra tikriausia ir jau nebesvarbu nei koks ten dekoras, nei kaip, koks yra vedėjas. Ne tai yra svarbiausia. Svarbiausia yra patys jaunieji, kaip jie jaučiasi tą dieną. Dėl to aš visą laiką jauniesiams sakau, jūs turit pasidžiaugti akimirką ir būt va, taip va, dabar momente. Klasiškai čia ir dabar. Kalbam tikriausiai labiausiai praktiškumo prasme, tai tiems, kurie tuoksis kitais metais. Aš jau, taip, kitais, jau kitais, jau kitais. Nes tu pradėjai nuo to, kad per dieną turi po 5 ir 7 vestuves. Taip, aš prieš tai minėjau, prieš laidą, jo. Kaip taip gali būti? Tai aš labai džiaugiuosi, kad aš turiu komandą, kurioje yra daugiau negu 10 žmonių ir jie visą laiką yra linkę padėti, prisidėti ir aš jau tas komandas siunčiu į vienas kitas vestuves, bet tai aišku nėra organizavimas ir tai nėra vedimas, nes aš pati taip. Vedu šventės, o jie jau keliauja su šampano bei užkandžių staliukais, mobilus baras, piramidės, visi šou. Tai jie jau keliauja atskirai, be manęs gali būti. Aha. Aš nesu ta vedėja, kur, o dabar prisėdam, čia prie stalo, dabar pakelkime ten taurelį, kažką. Galėtum, ne. Žiūrėk, kiek tavyje energijos tai daryti. Žinai. Bet jau to žmonės nebenori. Super, ko jie nori? Jie nori, kad būtų sukoordinuota šventė, kad žmonės žinotų, ką jie veiks už 10 minučių, už valandos, kas apskritai jų laukia tą dieną. Tai yra toks labiau sukoordinavimas negu vedimas. Kaip smagu girdėti tai, ką girdžiu, žinai, kad tai nėra, kad 9:00, žinai, bus pranešta apie ten kažką. Viskas vyksta tarsi natūraliai, ar ne? Vat, turi improvizuoti. Turi improvizuoti, bet iš tikrųjų tai jie viską žino. Tie jaunieji yra visiškai ramus, kad nebus čia nieks, neprašys jums programos, kas po ko ten seka, taip. Bet taip labai viskas gražiai išsispręs. Preliminarią programą jaunieji gauna visada, bet taip. Irgi aš visada sakau, kad ji gali keistis pagal tai, kaip mes būsime tą dieną. Taip.
susitinka žmonės po ilgo laiko nesimatę, jie nori pabendrauti, pašnekėti, atsipalaiduoti. Jie pradirbę dažniausiai būna visą savaitę, ar ne, nuo tų 8 iki 5, jie nori tiesiog pabūti. Būtent. Ir reikia jiems tai leisti. Taip. Nereikia perspausti programos, o blogiausias dalykas yra tada, kai atsiusdama preliminarią programą jauniesiems duodi žinoti, ką jie na, turės veiktą dieną, Taip. Bet jie, jeigu nemato, kad kažkas vyksta, o atsiprašau, kada žaidimas, tai to nereikia. Papasakok dar apie save, apie tokį tavo pasiruošimą pačios, žinai, kokią tu įdedi, nes tikiu, kiek daug savęs sudedi į tą visą vedimą ir kas ten įvyksta, ką atiduodi? Oi, apskritai, vedėjai moteriai būti labai labai sunku. Aš, jeigu tu esi viena, poroje būtų tikriausiai... Poroje su vyru būtų kitaip, bet įsivaizduokim tokį dalyką, kad, tarkime, yra kažkoks bajeris, kurį pasako moteris, lygiai tokį patį, kaip kad pasakytų vyras. Yeah. Kaip tai suskamba skirtingai, tai moteriai vedėjai būti yra labai sunku ir nedaug moterų yra Lietuvoje vedėjų. Todėl čia yra tokia plana riba tarp to bajerio supratimo, ar tave iš tikrųjų supras, ar priims, nes moteriai jokauti vis tik kažkodėl kažkokiom temom negalima, nes tu turi visą laiką būti toks. Bet pasiruošimas, na, vyksta praktiškai per pokalbį su jaunaisiais, kaip jie įsivaizduoja tą šventę ir tada tu ruošiesi pagal jų tą užduotą šventės temą. Mhm. Tai va, tai kažkaip taip, bet aš esu labai smulkmeniška ir mano žmonės, su kuriais aš dirbu, jie labai tą žino ir aš tiek smulkmeniška, kad kartais net nebegerai pasidaro, nes jau nes kartais tos smulkmenos jos nėra reikšmingos, jų nemato žmonės, nemato jaunieji užsakovas, nepastebės, bet man tai yra labai labai svarbu ir gal tai ir yra ta kokybė, kurią siūlau, nežinau. Taip. Kaip pasirinkti teisingai vedėją? Oi, čia toks irgi, kas kam patinka, aišku, klasiškai čia dabar atsakiau, bet vedėją reikia pasirinkti tokį, kuris galimai bus tavo draugas tavo šventėje. Jis nebus vedėjas, jis nebus kontrolierius tavo šventėje. Nusileido su privačiu, ar ne, lėktuvu, raudonas kilimas. Ne. Gerai. Ne, nereikia. Nes yra daug tokių. Yra labai labai daug žmonių, kurie į vedėją žiūri kaip į, žinai, jie renkasi, ar turėti gerą muzikantą, ar gerą vedėją. Taip, ir tada sveria, ką imti. Man šiaip muzika yra labai svarbu šventėje. Taip. Muzika turi būti, nes per muziką žmonės ir šoka. Sakau, smagiausia iš grupių dirbti. Iš grupių? Oi, dabar aš galvoju. Nu, pagirk ten. Aš nežinau, šiaip man visi tie pop atlikėjai, man jie patinka, jie užveda šventės, kažkaip nenorėčiau. Darai, va, nu, nenorėčiau išskirti. Penkis, šešis pasakyk, kad neatrodytų. Jezu, kiek daug. Taip, nesakyk to vieną, žinai. Apskritai, su grupėmis dirbti yra labai labai faina, nes nu, jie užkuria visą vakarą, jie nuteikia žmonės šokti ir visą kitą, bet įvardinti kažko, nes vėlgi tai yra skonio reikalas, ar tu nori, nežinau, Montvido, ar tu nori Sisters on Wire, ar tu nori Vagelio, Jaručio, nu visi jie dar penkto reikia, keturis jau penkto, pasakėm. Milita Daikerytė, irgi labai smagi šiaip atlikėja, teko darbuotis vestuvėse kartu su jie, tai šiaip viskas pagal skonį, bet irgi kalbėjausi su Ieva Zasimauskaite, kuri ceremonijose irgi koncertuoja, tai jinai pasakė, būtinai reikia pasiklausyti atlikėjo, kad pasirinkti jau savo šventį, nes būna visko. Tai, ir pasiklausyti gyvai. Ar gali pasakyti tokius, kokius, aš žinai, tris dalykus, kas tau šį sezoną yra tikrai labai naujienos vestuvėse. Mhm. Labai to, kad, žinai, žmonėm, pavyzdžiui, pradėjo rūpėti, kad labai būtų svarbu, žinai, labai svarbus gėrimas, pavyzdžiui, kad jis ten kažkoks vintažinis ar kažkoks, žinai. Labai svarbu, kad, pavyzdžiui, daugiau išgeriama, žinai, vandens negu alkoholio, žinai. Ar yra kažkas, ką vat pastebi? Pastebiu aš daug, bet aš gal pastebiu tai, ko žmonės dabar atsisako, nes vis tiek tos vestuvės jos keičiasi metai iš metų ir pirmas dalykas, ko atsisako, tai butelių ant stalo, tai to tikrai nereikia, tai nėra nei gražu, nei estetiška ir nereikia tiek daug gėrimų. Pakaišė dėl grožio? Tu fantastinė, taip. Taip, geriau jau vandenuką atsigerti ir šitaip. Toliau antras dalykas, ką dar žmonės labai mėgsta daryti, jeigu būna daug žmonių, pavyzdžiui, 50 ir virš, svečių, tai jie labai mėgsta atsisakyti tos eilutės link sveikinimų.
ką tai reiškia. Žinot, vis tiek atvyksta visi svečiai su dovanėlėmis. Čia, man atrodo, dažniausias klausimas tau. Tai kada įteiks dovaną? Taip, tai kada? Taip, tai kada to vokelį paduoti? Jie nori greičiau atsikratyti, ar ne? Mm-hmm. Bet kaip mes įpareigojame žmonės, svečius ir jaunuosius atsistoti kažkur vienoje vietoje, svečiams sustoti į eilutę, padovanoti dovaną, pasakyti palinkėjimą, nusifotografuoti. Tai kad to išvengti, dabar žmonės tiesiog į vieną vietą sudeda dovanas. Nėra to tokio iš viso? Jau atsisako, taip, Opa. Jau atsisako, sudeda į vieną vietą dovanas taip. Ir tada jau fotografas, kas su kuo nori, tas fotografuojasi, nes kiek streso būna svečiams, kai jie stovi eilutėje ir galvoja, o dieve, dabar ką man pasakyti, nu aš tavo kelių turiu, bet o ko čia palinkėti, o dar fotografuotis, nenoriu, va, kai būna senesni žmonės. Tai... O paskui jau jaunieji, ar ne, jie turi daug laiko ir laiko ir viską gali mhm. ir išsipakuoti tikrai rasit kas įteikia tą dovaną o palinkėjimai ar taip yra sakomi dar visos šventės metu tu gali Geras. Pasakyti palinkėjimą kada tiktais nori fotografuotis irgi kas su kuo nori kaip nori pagauti tas tikrasias emocijas tai man atrodo kad čia yra labai fainas reikalas nes toje dienoje ir taip laiko nėra jinai va taip prabėga tai taupyti laiką reikia lygiai taip pat kaip ir pinigus gerai tai turime du ir dar koks nors vienas Ir trečias, tai gal tas ir būtų, kad žmonės jau atsisako tų tokių klasikinių, kažkokių standartinių, tradicinių žaidimų vestuvėse. Tai dabar eina per koordinavimą viskas, per kažkokių pramogų užsakymą, mes užsakom grupę, galbūt kažkokį gyvą muzikantą, įterpiam šampano taurių piramidę 12 valandai, kažkokios va tokios pramogos, nes ir vestuvės iš savęs turi labai daug, tai yra puokštės metimai, nežinau, keliaraštis, jeigu mergo kuris buvo, ar ten fantazijos metimas, židinio perdavimas, ko žmonės šiaip neatsisako dar šitos tradicijos. O, geras, gal net kaip tik sugrįžta. Labai jaukus momentas. Kaip čia, dėmesys tėvams, ar ne? Taip, taip, tai tikrai labai gražu būna. Ir šiaip nereikėtų bijoti, jeigu ten vieno ar kito tėvelio nėra, arba ten kažkaip šeimoje pasimaišę, tikrai nesvarbu, galima perteikti visai kitaip. Tai va, tai gal va tas dalykas būtų. Ir, žiedunė, taip labai rūpi, kada ir kaip turėtų baigtis vestuvės. Ir, žinai, čia ir jauniesiems patark, ir tiems, mm-hmm. kurie yra svečiai patark. Kada išeiti, kada ta kava ir nuotraukos, žinai, taip. Kada išeiti? Šiaip iš esmės, vestuvės gali baigtis, kada tik tai nori, nes, o fotografuojamus. tai vestuvės gali baigtis, kada tik tai nori, jos būna ir kelias dienas trunka, viskas tvarkoja su tuo. Kelias dienas? Taip, taip. 2023-ieji. Bet būna, wow. bet čia be piršlio karimų, tiesiog būna atsikeli, galbūt mes darom kokiam Tony rezortą, mes galim taip. Pasistatyti kažkokius lauko žaidimus, kepti po to jau sekančią dieną griliu, kažkaip labai smagiai, jaukiai pasibūti, pasipliuškenti ežere. Ta diena net smagesnė, nes taip. Be įtampos. Jau taip. Viskas, jau susituokė, dabar einam tiesiog pasibūti, ar taip. Ne? Nes labai dažnai žmonės po vestuvių visko lieka, tai grįžta tiesiog kažkur pas save, jau ten į sodybą, ar ten kažkur. Tai būna tos kelios dienos. O jeigu bet, taip, jeigu žinom, kad vakar, jo, bet jeigu standartiškai, nuomotas, žinai, jo, iki 12 valandos pabaikite savo programą, jau po to nieko nereikia, dar didžėjus gali pasilikti, tas dažniausiai užsitęsia iki antros, trečios valandos, bet jau po to eikit palsėti. Tiesiog. O jūsų vestuvės iki kada buvo? Nu, kol policija neatvažiavo. Kol policija nepaprašė, kad nu, patilinkit tos tavo 90-ųjų muziką. Bet čia irgi labai, labai svarbu pasirinkti vietą, kurioje galima būtų leisti muziką. Tai kažkaip apie tai nepagalvojau. Bet buvo labai smagu. Taip, dar viena, yra ką atsiminti. Yra ką atsiminti, taip. Labai labai to dėkinga. Žiedūnė Mordosaitė čia apie vestuves, kurių pilna, apie tai, kad žmonės myli vienas kitą ir apie tai, kad yra pakvaišę. Dėl galimybės tą meilę parodyti visiems. Ir per grožį. Ir per grožį, taip. Ačiū to labai, ačiū visiems, kurie žiūrėjote. 5 naudos viename. Unika vanduo. Natūralaus jodo šaltinis. Labas, Nijolė. Labas, Laura. Labai labai džiuguosi, kad čia tokia, nu, padarėm iš jūsų salono studiją. Ir tu pripažįsti, ne, kad vestuvės jau vyksta. Jau tikrai taip. Ir tikrai net ne dabar, o nuo gerokai jau ir anksčiau. Yra taip. Ir žiemos nuotakų, taip vadinamų. Ir dabar mūsų jau sezono nuotakų, kurios jau šiukžda jau čia visas nori taip. Ruoštis, visas buvo arba Tu, žinau, Nijolė, kad tu moki ir kalbėti, ir grimuoti vienu metu. Moteris tik taip galime. Multitaskinam. Tai, būtent. Tai mes čia turim ir kėdę, ir turim būsimą nuotaką. Taip, turim būsimą nuotaką. Tai labai labai noriu, kad
pakviesum ją. Pateik, prašau, mūsų nuotaką gražioji. Mūsų nuotaką Gintarę, kurią, kol mes čia statėmės kameras, spėjome ką padaryti. Spėjome šiek tiek pasukti garbanėlės. Kurias tuoj pat ir išleisim, ne? Tuoj pat ir išleisim, taip, čia pat vietoje. O šiaip, Niele, ką darytum? Pirmiau plaukus sutvarkytum ar veidą? Kaip kada, priklauso nuo laiko, bet dažniausiai darome, aš jeigu atlieku pati viską, tai pirmą darau makiažą ir tuomet plaukus. Šiandien mes čia norime jums parodyti vestuvinį makiažą, kas yra neįtikėtina. Aš suprantu, kad Gintarės atveju, tai jūs tiesiog repetuojate tai, ko tu norėtum per savo vestuves, ar ne? Buvo kažkokie tavo pageidavimai, ką tu pasakėjai, Nijolė, ko norėtum? Aš žinau, kad geram specialistui pageidavimų nereikia. Nijolė, kai tu darai vat, dabar šukuosina, aš pamenu, atsimenu tos labai baisius laikus, kai reikėdavo su ta pačia šukuosina išbūti 3 dienas. Buvo o taip. Toks, kad pamenu, kad nu, sakydavo nuotakos, kad pati baisiausia naktis yra nu, pirmoji naktis, nes tu ten miegi ant alkūnės ir dar kažkaip. Taip. Kas dabar vyksta? Dabar taip nebėra ir iš tikrųjų taip netgi nesiūlyčiau, kad vat, kaip anksčiau būdavo, padažykite mane taip, kad išlaikytų man tas 3 dienas. Tai taip nesiūlau nei šukuosinas prasme, nei makijažo prasme, vis tiek sveika tiek plaukams, tiek odai, nelaikyti tiek ilgai visų šitų priemonių, mums svarbu tiesiog atskleisti tai, ko nori nuotaka, kas jį labiausiai tinka ir pritaikyti tai šventai. Mačiau, kad jau paruošė veidą. Pasakyk, ką čia uždėjai. Uždėjau bazę, tai iš tikrųjų savo vieną mylimiausių bazę, kurią naudoju tiek klientams proginiuose makiniežuose ir visuose kituose. Galiu parodyti. Tiek ir nuotokoms. O taip, Džeinė. O, mano mylimoji. Visų mylimoji Džeinė, visų mylimoji Džeinė, iš tikrųjų. Taip. Tai bazė, kuri manęs niekada dar nėra nuvylusi ir, kaip sakau, geras makijažas yra labai labai svarbu, bet dar svarbu yra odos paruošimas ir ką mes dedam prieš makijažą. Tai čia man yra tokia mano taisyklė ir, kaip sakau, kiek makijažas, tiek ir prieš makijažą. Tai yra, kiek laiko dabar turėtų laikyti vestuvinis makijažas? Kokiam mes laikui jį darom? Iki pat šventės pabaigos. O, tai reiškia, kad kiek turėtų būti sluoksnių? Vat, nu, tu dabar darysi, sluoksnių... tu gali pradėti po truputėlį? Gerai, nuo sluoksnių tai nėra, kad priklauso. Labai individualu, kokia yra oda ir ko jį reikalauja. Aišku, šiandieniniam nuotakos, ypatingai makijažui, kiekviena nuotaka beveik atėjusi prašo kuo mažiau. Kuo natūraliau, kuo mažiau, kad, aišku, atrodytų oda padengta gražiai, lygi, skaisti, bet tas toksai lengvumo pojūtis, neapkrautumo, jisai yra labai svarbus kiekvienai nuotaikai. Tai dabar mes einam į sveikumą ir taip. Plus akcentuojam tas mūsų gražiasis vietas, ne? Taip. Akcentuojam, ką dažniausiai, antakius, akis ir lūpas? Aš sakyčiau, pradžiai tai yra sveika oda ir švytinti oda. Taip, tuomet pasirinktinai, žinoma, antakiai yra veido remelis įrėminimas, taip sakant, jie tikrai privalo būti sutvarkyti, ypatingai makiaže. Ką darai? Ar tai yra visiškai tip top, ką tu matai spalvos no, tokios nori? Ar taip. Šiek tiek tamsini? Ar... Įvertinu kūno spalvą. Dėl to labai svarbu atkreipti dėmesį visą laiką į rankas, jeigu sėdi, tarkim, klientė apsirengusi. Nuo čia iki čia aš paprašau pakelti šiek tiek ir mat rankas. Nes čia bus tamsiau, čia truputėlį šviesiau, kaip įdomu. Sutvarkyti antakiai, kas eina toliau? Pasirinktinai yra nuotakų, kurios mėgsta, tarkim, ryškinti labiau lūpas. Tai yra labai individualu, reikia pajausti ryšį, kaip sakau, išsikalbėti su nuotakomis. Ko jos nori, kokie yra jų lūkesčiai, ką nori atskleisti pas save. Kiekvieną mes turim kažkokį gražų savo bruožą, kurį mes norim paryškinti, ar ne? Tai labai svarbu pasakyti ir man kaip visažistai suprasti, ką moteris nori būtent pabrėžti tą dieną. Taip. O jeigu kalbame apie akis, vienas didžiausių tokių efektų, aš įsivaizduoju, dar tu jį mums būtinai parodysi, tai visada yra tos dirbtinės blakstienos, ne? Tikrai taip. Ką reikia apie jas žinoti, kiek, žinai, nepersistengti šitoje vietoje. Aš suprantu, kad tie 5D, kaip sako, ar ne, yra labai labai gražu. Bet čia kaip kam, žinokit, yra nuotakų tų, kurias gal ir visai nenori blakstienų. Tai tikrai tai pasitaiko, bet aš visą laiką rekomenduoju, kiek įmanoma natūraliai, gražiai, kad galima būtų pabrėžti pačias akis jų formą. Tai va, bet aišku, paskui jau viskas yra priklauso nuo to, ko nuotaka nori. Tai, o dabar kalbant apie akis, akių vokus,
tikrai yra pravedimai daromi, ar ne? Dažniausiai taip. Dažniausiai ir tada žaidimas vyksta su šešėliais. Mhm. Taip. Kiek, vat, pavyzdžiui, galvoji, žinai, koks tavo planas šiandien? Kiek tų šešėlių spalvų galvoji naudoti? Aš visą laiką esu už nuotakos klasikinį įvaizdį, ar ne, kuris tiesiog pabrėžia, bet, na, nesukuria kažkokio dirbtinio efekto, neprideda kažkokių ryškių, neoninių spalvų, tai tikrai nėra būtina, ar ne. Tai šiandien irgi naudosiu, manau, žemės spalvas, taip vadinamas, tokias galbūt šaltesnės, įdėsim šiek tiek švytėjimo, kad suteiktų gaivumo ir akise. Na, manau, bus tikrai labai gražu. Kokiu nusiteikimu į vestuves iš viso turėtų keliauti nuotaka? Vat kas, žinai, tu paleidi jų tiek daug, žinai, ką tu joms įdedi į tą, žinai, širdį? Mano tokia, sakyčiau, dar viena iš būtinų savybių tiek man, tiek kitiem dirbantiems meistrams, ypatingai su nuotakomis, manau, jų ramybė, mokėjimas jas nuraminti. Nes vienaip ar kitaip daugiau ir mažiau, kiekviena nuotaka ateina šiek tiek su kažkokiu jauduliu, ar ne. Sutikau vos kelias nuotakas per savo karjerą, sakykime, ar ne, kurios visiškai nesijaudino. Tai dažniausiai yra jaudulys. Ir, na, tiesiog atrodo, kad tas pasiruošimas, tu tą jaudulį visą sugeri iš jų ir stengiasi jas kiek įmanoma nuraminti, paruošti, ar ne, kad jos jaustųsi gerai, gražiai, gražiausia savo versija, tai man tai yra labai labai svarbu. Tai kai tu esi ramus, kai tu esi labai labai gražus, taip. Tada paskutinis eina, kad toks, tu tik mėgaukis to, kas vyksta, ar ne? Taip. Tik gerk įspūdžius. Nuotokom būtiniausia yra tiesiog mėgautis, ar sakau, akimirką ir pasiimti iš tos dienos viską, ką gali geriausio. Geras. O ne stresą, ne nerimą, taip. Ne, čia visai ne. Ką dabar darysim? Mes dabar modeliuosim ar imsime akių? Kol kas dar pamaskuosiu maskuoklių vietas, kurias, na, norime šiek tiek paslėpti, ar ne? Ir tuomet eisime prie antakių. Kas vasara, kas ta gaiva mūsų makijažą? Kaip, žinai, visi labai kalbam apie tos tokio, kad viskas tarsi natūralėja, mes visi to tokio šviežumo norim, tokios taip. Gaivos. Ką tu siūlytum, žinai, kas yra tie dalykai, kurie labiausiai tai sukuria? Man asmeniškai tai yra neapkrautas veidas, ar ne? Mm-hmm. Ne per daug makijažo. Kai tu sakai neapkrautas, kas tai yra? Akcentai kažkokie? Aš sakyčiau, pradžiai tai yra veido padengimas. Norisi lengvumo, gaivos, švaros veide ir jausmo. Ar užtenka BBCC kremų? Tikrai taip. Vasarai taip, ar ne? Jeigu veidas nereikalauja papildomą maskamą ir nėra kažkokių labai didelių problemų ir jautiesi komfortiškai ir gerai, tai tikrai taip. Užtenka taip. Tik tai BBCC kremų. Geras, tada? Taip. Tuomet, jeigu taip kasdienio vasarišką makijažą, tai ką, svarbiausias yra antakiai, ar ne? Mhm. Šiek tiek blakstienas gali būti, jeigu kas nori, kaip pagal savo pomėgius ir, na, akis, šešėliai gali būti šiek tiek lengvi, bet ar tai būtina priklauso nuo žmogaus? Supratau, gerai. Kas bus tavo paskutiniai potėpiai šitame makijaže? Paskutiniai, paskutiniai tokie? Aš manau, kad lūpas ir dekolte. Ką darysi su lūpom? Išsivaizduoja mūsų nuotaką šiek tiek rožiniais rausvais atspalviais, suteiks labai daug gaivumo. Čia dėl to, kad jos akis... Dėl to, kad mėlynus. Jis tokia šviesaus, jo, tipažo, mėlynų akių, jei noris apie tokio leliškumo. Čia laida pakvaišė daug grožio iš Chic Beauty House, kuriame palieku merginas toliau ruoštis vestuvėms. Bet kaip suprantat, kad vestuvės, ne vestuvės, didžiausi du patarimai. Nusiraminkit, tikrai mėgaukitės. Taip. Viskas bus gerai. Viskas bus gerai.
5 naudos viename. Unika vanduo. Natūralaus jodo šaltinis.